Labas rytas. Šiandien rytą pradedu anksti, turbūt apie 5:30. Kaip visada degaliniai, užsipilam kūrą, pasiemam kavos iš pat ryto ir į kelią. O kur mes šiandien važiuosim? Tai bus Lenkija, galiu pasakyti. Gdanskas. Turėčiau pasiekti šiandien tą Gdanską. Kaip pavyks, nežinau. Galbūt nedasieksiu Gdansko, gal liksiu kažkur prie Malborko. Ir tada judėsiu toliau. Ir tenai apsilankom, pasižiūrim, kas tam mieste gero yra, kokios lankytinos vietos. Vykstam į Lenkijos Neriją. Tenai pasivaikštom, pasivažinėjom. Ir atgal. Pakeliu kokius objektus, pamatysim vieną iš objektų, tai yra aplankysiu Hitlerio, sakykim, vadavietę, bet ne vilko guolį, o esantį šalia. Jis yra irgi nemažas ir jame idėja bent jau išstatyta yra ekspozicija, tai yra antro pasaulinio karo muziejus padarytas. Taip, tenai nuvyksim, pasižiūrėsim, ką pamatysim, o visą kitą, kai visada pakeliui, ką rasim, tą ir aplankysim. Eina švilp, kelionė prasideda su nuotykiais. Pasirodo, tepaliukas bėga, iš kur nežinau. Prašom, pasižiūrėkit. Taip ir šitą. Ką, reikia ardyti. Lašom. Reiškia, nuo konfikės nutrūko žarnelė. O čia tai bus bėdos, jeigu jinai dar trūkus bus. Nu, žiūrėsim. Dabar išsiardom, tada žiūrėk. Tai va, labas rytas dar kartą. Viskas, aš jau įvažinėjau į Lenkiją. Kaip sekėsi, matėt patys, buvo kažkas nutikę. Nutikė ne kažkas, iš tikro šlangutė nutruko ta, kuri ėjo iš bako, tiksliau tepalo bako į tepalo siurbliuką. Ta šlangutė kažkodėl iššoko ir man išvarė tepalą. Tai dabar kuo baigsis visą kelionę, aš nežinau. Įtariu, kad biški žiedus pavalgė, bet kol kas motoras dirba idealiai, rizikuojam, važiuojam toliau, žiūrėsim, kas bus. Bus taip, kaip bus. Nieko nepadarysim. Nu ką, judu toliau. Tai va, kaip matot, įvažiuodinėjai į Lenkiją, pirmieji ženklai, kad mokami keliai su priekaba, visiems kitiems fūrom ir taip toliau, išskyrus lengvuosius automobilius ir motociklus, nu, mum motoroleris. Tai va, greičiai, kaip matot, irgi tokie kaip praktiškai pas mus. Tai nusižengt man kaip ir nėra kur, nes kadangi aš maksimaliai važiuoju 60 greičiu, tai tikrai šiuo klausimu aš niekur nieko nenusižengsiu. Nu ką, Lenkų pasienis tvarkosi, kažką stato, bus matyt, kas bus toliau čionai. Aišku, išsigriovė neblogai, čia buvo daug, ne vienas pastatėlis, žiūriu, kad jau pasikeitęs pravažiavimas. Nieko. Reiškia, judam link Europos, arba jau čia jie kelią ruošiasi daryti naują, kaip aš suprantu. Žiūrėkit, rimtai, kelias daromas. Ruošiamas, tiksliau, kelias, greitkelis. Bus smagu. Nu ką, koordinatės pabandysiu nuimt šito bunkeriuko muziejaus, bet va prašom, ko mes Lietuvoje neturim, tai neturim tokių muziejų. Realiai vienas, man atrodo, tai yra įrengtas bunkeriukas kaip muziejus. Čia yra vokiškas
bet yra kaip yra. Nu ką, kaip tik esu priešais bunkerį, kaip matot. Tai yra vokiškas bunkeris, skiriasi nuo to, ką mes turime Lietuvoje, sovietinius rusiškus. Vietą pabandysiu, kai išsakiau koordinatės nuimt, paduosiu. Matot, laipteliais galima į viršų užlipti, ten yra bokštelis, paskui aš prieisiu prie jo. Jų yra ne vienas šitose apylinkėse. Paskirties nelabai galiu atsakyti. Reiktų pasižiūrėti, paeisim į vidų pažiūrėti, gal įleis, nors ankstyvas rytas dar tik tai. Nu ką, visai neblogas vaizdelis kol kas. Žiūrėkit, kokios durys buvo. Achtung meinen. Nu ką, einam, pasižiūrėsim, šiufelis. Šiaip dviejų aukštų bunkeriukas. O. Oro filtras. Tiksliau, sukate šitą ir vėdinate patalpą, gaunate švarų orą. Taip atrodo muziejukas. Rasti ginklai. Va. Prieš tankiniai dalykai. Prašom, visai nieko. Kaip statęs istoriją. Galit pasižiūrėti. Čia galima pamatyti, kaip visą tai atrodė. Kaip suprantu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 žmonės čia būdavo. Tai visai nėra blogai. Užlipo. Pozicija viena, pozicija antra, stebėjimas. Gerai, leidžiamės žemyn. O, aišku, čia ne tų laikų kulkosvaidukas, bet kulkosvaidis. Prašom. Spausimo mašinėlė, tinklas, durys dar turbūt senosios lygė. Rašom kaip be armatūros, tik betonas. Tuo metu kažkodėl armatūros nenaudodavo, jos nebuvo aišku. Einam pažiūrėti rūsį, žemutinę dalį. Čia turėjo vykti gyvenimas pas Hebra. O, čia vėsų, žinokit, vasarą čia būtų visai faina. Achtung Mainz, sandėliukai. O čia turėjo būti kažkur tai gyvenamos patalpos. Gaila, nėra šviesos pakankamai. Čia nežinau kam. Auksą kasė, lobio ieškojo. Ko jie ieškojo, aš nežinau, bet... Nežinau, prikasta smėlio. Yra kaip yra. Nu va, matot, muzieje visko yra. Netgi... Fuck, kaip šita... Maksimka! Da, yeah. Nu va, visa kastuvėlių kolekcija. Kai matot, tiek naujoviški, tiek senieji. Greičiausiai daugiau sovietiniai kastuvėliai. Aišku, matos ir kiti kastuvėliai. Tai yra mažieji pėstininkų kastuvėlių. Mažųjų pėstininkų kastuvėlių kolekcija. Retas atvejis, kad tiek būtų, bet išskirtinumas yra va šito kastuvėlio, sakyčiau, oi, sorry, va šito kastuvėlio. Ne, jis yra čia sulūžęs, sorry. Moment, to, to, į kam te džvį, į tai yra skučia pakačiai. Bunker vorgesprengt, nachgesprengt. Ja? Eksplozja hub, bum, kopuła, platę to jest ten fragment, a te drzwi tutaj
To jest fragmentalny. Wow. No, no. It's not exploded. Tak. It's just... Po wojnie, na krik. Po wojnie już. Nie w trakcie walk, tylko po wojnie. Nu va, čia, matot, įkrito šitas nedidelis daikčiukas, kaip matot, visai, bet nesprogo, tai tik tai padarė šiokios tokios lengvos žalos. Būtų jis pataikęs ir sprogęs, tai būtų čia turbūt nieko nelikę, turėtume ežerėlį. Štai va, ateinu prie va šito dangtuko bunkerio, tai yra lizdos, kur stovėjo kulkosvaidžiai ir dengdavo pozicijas. Tai šitas vat visas daiktas metalinis. Būtent vat tas metalinis, kuris uždėtas ant gelžbės, ant betono dzoto, svėrė 52 tonas. Toks va šūdas 52 tonas, įsivaizduokit. Yra ką veikti. Jeigu neapgavo, va šitas fragmentas, jisai sveria apie 8 tonas. Na, nežinau, negaliu atsakyti, nes nekelsiu, tikrai nepakelsiu. Svarstyklių taip pat neturiu. Tai va, iš tikro vokiečiai gerai įsirengė savo šitą poziciją. Galit pasižiūrėti į apylinkes, kai jie tikėjosi puolimo kaip tik iš vatos krypties, kur dabar matote, nuo Suvalkų, link čia eitų, kad... Tai šitą poziciją gan stipriai dengia. Aukštumą gerai parinkta, taktiškai irgi gerai yra padaryta. Vieta tikslingai parinkta. Tai va, judam toliau. Thank you.
Nu ką, atvykom į tą antrą vadavietę vadinamą. Einam pasižiūrėti, ką mes čia pamatysim. Įėjimas tai toks jau žemokas. Nu va, čia girdit įrašą, ale, aliarmas, oro pavojus, hebra saugokitės. Žiūrėsim, kažkur jau susiblūdėjau čia. Pasiklysti irgi galima, kaip matau. Nesuprasti, ar muziejų maini, ar kažkur tai. Nu, čia dvasios kažkokios, tai galit pasižiūrėti. Sėdė. Sakyt, sorry, už kokybę, apšvietimo neturiu. Va, išeinam į lauką iš bunkerio. Nežinau, kur toliau eisim. Kažkas tai čia neiškaus. Na, vienas bunkeris, antras bunkeris. Pagaliau radom tas NSO, NLO, kaip aš sakau, net pažintančius, skraidančius objektus. Prašom, amerikiečių bepiločiai. Jie jau buvo sukurti per antrą pasaulinį karą vokiečiuose. Tai va, šita muzija yra padaryta U-42 laivų imitacija. Tai va, dabar užėsim pažiūrėti, ką mes čia pamatysim. Suprantu, valdymo kambario imitacija, nes periskopo dalis. Nu, čia yra turbūt pagrindinė vieta. Tai yra torpedų skyrius su lokatorium. O taip atrodė U-42. Nedidelis laiviukas. Tai va, esu pačiam turbūt brangiausiam kambarį, tai yra gintaro kambarį. Negalvokit, kad tas, kuris dingo iš Kaliningrado, tai yra tik tai kopija to kambario. Bet galima įsivaizduoti, kaip tai atrodė pilnumoje įrengtas kambarys. Čia yra tik tai dalis viso to. Bet jau gražu. Nežinau, kiek jūs matote per tą kamerą. Tai yra vėlgi bunkerių kompleksas, panašus kaip ir ta vilko irštva. Principai tokie patys bunkerių. Bet čia buvo vadavietė irgi. Jis vadinasi Mamerskė. Šiaip tai verta būtų atvažiuoti pasižiūrėti. Bilietas kainavo 17 zlotų žmogui, saugusiu tiksliau. Vaikams ar 5 zlotai tikrai nėra didelė suma. O kas įdomiau, ar vilko irštva, ar čia, negaliu sakyti. Kiekvienas spręskit pagal save, buvęs ir ten, ir dabar esu čia. Tai jūs ir spręskit, aišku, čia yra gintaro kambario imitacija, kur kopija, tiksliau rekonstrukcija, kurios mes niekad nesam matę gyvos, tai šioks toks įspūdis. Ekspozicija galbūt ir silpnoka, bet yra kaip yra. Matom tipinis bunkeris su šaudimo angom, ventiliacijos anga. Čia turėtų galbūt irgi šaudimo anga, bet vat įėjimas iš karto šaudimo anga, ką matote. Norint įeiti, turėdavo praeiti. Reiškia, du įėjimai, du saugojimai. Ugnies ruožai. Toliau yra patalpos. Pabandysiu. Žmogus šviečia. Bandysim pasišviest. Abejoju, kad pavyks. Telefonas išsėdęs. Du tipiniai kambariukai. We'll be right back.
Nu va, ten buvo prie žemutinio šliuzo, dabar čia esu prie aukštuminio šliuzo. Čia dar įspūdingesnis įrenginys, tiksliau betono konstrukcija. Panaudota jo tikrai daug yra. Kaip matot, tikrai įspūdingas statinys. Jisai, jeigu neklystu, buvo pradėtas statyti 1862, tiksliau buvo pradėtas kaip ir planas, jeigu neklystu. O toliau jo vyko statyba. Ir jo kainas tuo laiku kažkur kainavo 800 tūkstančių markių. Tai čia yra tikrai didelės investicijos. Aišku, čia nestatė, ne Hitleris, statė už manęs matot, aukštuminis šliuzas, jo aukštis apie 17 metrų, tikrai nemažas. Tai reiškia, čia yra, jeigu laivas čia yra, ten pakelt, reikėdavo 17 metrų vandenį pakelt. Tai čia būdavo įspūdingas, gigantiškas sprendinys, tiksliau inžinerinis statinys. Aišku, kai matot, vokiškas bareljefas nuimtas, yra kaip yra. Eisim pasižiūrėti, ką galima daugiau pamatyti. Nu va, po biškį kylam. Gigantiškas betono statinys. Nu va, čia įplaukdavo, šliuzas užsidarydavo ir pradėdavo kelti vandenį. Vanduo pakildavo, susilygindavo su ežero lygiu ir laivas išplaukdavo. Aišku, ir dabartiniai šliuzai veikia to pačio principu. Tai va, kaip ir minėjau, įvažiavom Ferrari į užpakalį, nieko tokio blogo nėra, degaliniai ką, pasiėmiau atsigert, nes miegas jau pradėjo imti, kaip sakoma, to ko negalima, energetinio, aišku ir užkandos paėmiau labai labai sveiką maistą, tai yra hot dogą, bet valgyti noriu, nežinau kaip kas. Grilių turiu, važiuojam, ieško maisto, grilinam šiandien vakare prie jūros ir bus cool. Tai va,
su tuo Ferrari, tai ten gerai prasisakau iš tikro. Kai atvažiuoju su Vespa į Ferrari, tai buvo kažkas tokio. Yes! Ten biški yra kadro. Kaip desi ir turbūt krenta telefonas, ne, fotoaparatas, man atrodo, krenta, tai nėra užfiksuota, kaip įvažiavo, bet pagal viską vaizdą galima suprasti, kad tikrai įvažiuota buvo. Atpoliravau rankytėm, perfect buvo. Buferiukas net nepamatė, kurioje vietoje ten įbrozinta buvo. Tai va, šiandien tokia sušikta diena. Va. Jam kažkui, visai neblogai. Pūna ir prasčiau. Nu, einam, pasižiūrėsim prie motorolerio. Turiu prie motorolerio. Nu štai, pasiekiau kempą, dabar čia bandysiu įsikurti, nežinau, kurio čia vieto geriau, dar einu apsižiūrėti, bet kažkur tai tentukas, išsitampom vakarienę ir mėgutis. Mėgutis, mėgutis, mėgutis. Svarbiausia, pamiegoti gerai, rytoj vėl laukia nuostabi dienelė ir į kelią. Kaip sakant, kol žarijos buvo anglės ruošiamos, paruošiau upėtakį, pamarinavęs, aišku, aš jau buvau biškį anksčiau prieš atvažiuojant stovyklavietę. Dabar ką padarysiu, tai įdėsiu į grilių. Tai va, paruošim rydienai šaltą užkandį. Užmešau, kaip šitas žalias daiktas vadinasi. Tikrai pamiršau. Esmė yra tame. Įperpilsim, įdėsim paruoštą faršą. Aš įdėjau prieskonių. Išmaišiau. Dar įdėsim svogūniuko. Šiek tiek pomidoriuko, sūriuko. Ir atčirškinsim. Prisiminiau, kaip šitas daiktas vadinasi.
cukinija. Vat, kaip sakant, jie perpilsim, paruošim ir bus gerai. Ką su juo daryti, nežinau, atidėsiu tik gal skonį. Principo, kodėl jį dėti, nežinau. Bet parašyta receptą. Kažkodėl tai. Aš įdėsiu į mėsą, užmaišysiu su svogūnais. Tiesiog šiek tiek improvizuosiu savo receptą. Jau prieskoniai natūralus ateina į krasą. Ne virtuvė, lauko sąlygos, tai žinokit, bus čia purvina. Higienos neieškokit. Jos ir nebus. Dedu mėsytę. Nu, faršo negailiu, atvarai sakau. Kadangi jo turiu. Sūrio. O tiesa, rytoj sekmadienis Lenkijai. Tai ir parduotuvės nedirbsi. Tai va, dėl to turiu pasidaryti daug skanaus maisto. Tas daug, tai čia yra kiekvienam suprantama skirtingai. Kaip ir cukinijos pagamintos, laukia tik tai kepimo. Balaukiam, kol upėtakis iškeps ir dėsime cukinijas. Arba bandysim kartu galbūt įdėti grilių ir vienu metu iškepti. Pažiūrėsim, kas gausis. Gi nesusipiks. Upėtakis jau kepa. Nors gal ne, palaukim, atskirai iškepsim. Kadangi čia mėsytė, ten žuvis, kad riebaliukas nemaišytų viens kitam. Pažiūrėsim. Nu ką, žiūrėsim, kas čia gavo su tuo upėtakiu. Pasiemo savo bliūdą čianai. Kaip kas pasakė, bliūdą iš tikro. Super. Galit pasižiūrėti. Matot, kaip skaniai atrodo upėtakiukai. O po to, aš manau, kad iš tos mėsytės mes dar pagrilinsim gal. Apiškart atidėti vienai, padėsim, kad gausis. Ta. Nu ką, bandysim ragauti mūsų žuvytę. O, spigliukai.
bulvytę. Super. Pėtakis superinės. Pirštukus apsilaižys.